Garbėzu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį gruodžio 17 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikime džiaugsmingai viešpačių giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukim ir šlovinimo giesmes. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Juk viešpats didis dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. O kad išgirstume šiandien, kai jis byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Per 40 metų atgrasitoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš rūšį prisiekiau, jie neįžengs į mano atvėsio kraštą. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Balsai didingi pranašų, ateinant Kristų garsina, malonė mus atpirkusi, pradžiugina išgelbėtus. Aušros pašvaistė brėkštanti, linksmybė širdis uždega, balsai nuaidė tikintis, aukštybių garbės skelbintis. Jis pirmasyk ateidamas, pasaulio bausti nežada, žaizdų ateina gydyti, pražuvusių jų gelbėti. Kai Kristus antrasyk ateis, prie mūsų durų stodamas, uždės šventiesiems vainikus ir atrakins dangaus vartus. Štai amžina žadėtoji, šviesa žvaigždė mus gelbstinti, ryškion vilioja šviesumon, dangaus gyventojų greton. Išvysti, Kristau, trokštame tave kaip Dievą tikrąjį, kad amžinai regėdami šlovės giesmes gėduotume. Amen. Į tave viešpatį keliu savo širdį, ateik ir išvaduok mane viešpatyje, pas tave aš prieglobščio ieškau. Į tave viešpatė keliu savo širdį, ateik ir išvaduok mane viešpatė, pas tave aš prieglobščio ieškau. Ant šventojo kalno stovi jo įkurtas miestas, viešpat Ziono vartus labiau pamilo, negu kitas buveinės Jokūbo žemėj. Klausykis, Dievo mieste, nuostabiųjų dalykų, kuriuos jis tave, apie tave byloja. Tarp tų, kurie mane pripažįsta, įrašysiu Rahabą ir Babiloną. Filistijos Tyro bei Kušo žmonės, tarp Jeruzalės gyventojų skaičiuosiu. Bus kalbama apie Zioną, visos tautos jame užgimusios, nes pats aukščiausiasis jį įkūrė. Viešpats įrašys tautų knygoje, ši tauta tenai gimė. Ir gėdos, visi šokdami iškilmių šokį, tavyje mano šaknys. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Į tave viešpatį keliu savo širdį, ateik ir išvaduok mane viešpatį, pas tave aš prieglobščio ieškau. Atlygink viešpatį tiems, kurie tavęs laukia. Te būna tavo pranašų teisybė. Atlygink viešpatį tiems, kurie tavęs laukia, te būna tavo pranašų teisybė. Štai viešpas Dievas ateina su galybė, jojo ranka valdinga.
Atlygį štai su savimi jis turi, o algą moka į priekį. Ganys kaip piemojis kaimenę savo, savomis rankomis erikus surankios. Nešios juos prie krūtinės ir vedžios vedeklės su meilė. Kas rieškučiomis marių vandenis pasiekėjo, kas pamatavo sprindžių dangaus kliautą. Kas atseikėjo saiku žemės dulkes, kalnus, kas pasvėrė svarstyklė ir svertuvų kalnynus. Kas gali viešpačiui patarti, ką jam daryti? Būti jo patarėju, ar jį pamokys? Su kuo jis taręs, kad žinotų, ką veikti, kas jį išmokė teisingumo tako, ar išminties kelius jam parodė? Štai tautos jam dikiberė lašas, kaip dulkis ant svarstyklių. Tolimus jo salos sveria nedaugiau kaip krislas. Libano medžių neužtektų aukurui pakurti, nei jo gyvulių deginamai aukai. Visos tautos jortume, nieku niekas, visiškai nieku, jas Dievas laiko. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Atlygink viešpatie tiems, kurie tavęs laukia, tie būna tavo pranašų teisybė. Viešpatie sugrįžk, ar ilgai dar, ateik pas savo tarnus, neužtruk. Viešpatie sugrįžk, ar ilgai dar, ateik pas savo tarnus, neužtruk. Viešpats yra karalius, tesibaimina tautos, kerubų soste jis sėdi, tedreba žemė. Viešpats Zione yra didingas, virš visų tautų jis iškilęs. Te šlovina jos tavo didį ir baimę kelinti vardą, jisai yra šventas. Galingasis karaliau, tu mėgsti teisingumą, tu parodėj, kas dora, įvykdėj, kas teisų ir teisinga, Jokūbo žemėje. Aukštinkite viešpatį mūsų dievą, pulkite knipsti prie jo sosto pakojo, jisai yra šventas. Jo kunigai Mozė ir Aronas, ir Samuelis tarptų, kurie šaukėsi jo vardu. Jie šaukėsi viešpatės, ir jis jų išklausė. Iš debesies tulpo jiems kalbėjo, jie laikėsi jo įsakų ir duotų įstatų, nesižadėjo. Tu jų išklausėjai viešpatė mūsų dievę, buvai jiems atleidžiantis dievas, nors ir reikalavai ir atpildo už nedorybės. Aukštinkite viešpatį mūsų dievą, pulkite knipsti prie jo šventojo kalno, nes viešpat mūsų dievas yra šventas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpatie sugrįžk, ar ilgai dar. Ateik pas savo tarnus, neužtruk. Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Iš Jesės kelmo išauks atžala, iš jo šaknies pražys pumpuras, ant jo ilsėsis viešpaties dvasia, išminties ir įžvalgos dvasia, patarimo ir narsumo dvasia, pažinimo ir viešpaties baimės dvasia, jo džiugesys bus viešpaties baimė. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpas. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpas. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpas. Žinokite, kad Dievo karalystė jau arti. Iš tiesų sakau jums, ji neužtruks ateiti. Žinokite, kad Dievo karalystė jau arti. Iš tiesų sakau jums, ji neužtruks ateiti. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą.
O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties jiem kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Žinokite, kad Dievo karalystė jau arti. Iš tiesų sakau jums, ji neužtruks ateiti. Melskime Dievą Tėvą, kuris nuo seno buvo nusprendęs išgelbėti savo tautą ir prašykime, saugok savo tautą viešpatė. Saugok savo tautą viešpatė. Dieve, tu savo tautai pažadėjai išugdyti teisumo ašalą. Saugok savosios bažnyčios šventumą. Saugok savo tautą viešpatė. Dieve, atverk žmonių širdį savajam žodžiui ir sustiprink savo tikinčiuosius, kad siektų šventumą. Saugok savo tautą viešpatė. Išlaikyk mūsų šventosios dvasios meilėje, kad priimtume ateinančių tavo sūnaus gailestingumą. Saugok savo tautą viešpatie. Maloningasis Dieve, stiprink mūsų iki galo, iki mūsų viešpaties Jėzaus Kristus ateimo dienos. Saugok savo tautą viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Saugok savo tautą viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų sugundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve, žmogaus prigimties kūrėjau ir atpirkėjau, tu panorėjai, kad tavasis žodis taptų kūnu, amžinai nepaliestos mergelės įščiose, išgirsk mūsų maldas, kad mūsų brolių tapęs vienatinis tavo sūnus, padarytumus savo dievystę dalininkais, jis būdamas Dievas su tavim ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpat mūsų te palaiminote saugo nuo visokio blogio ir ten nuveda jam žinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.